Treneri, pralaimėjimai kaip ir pergalės būna skirtingos turbūt. Ir kokia šita pergalė? Man pasirodė iš šono, kad gana sunki. Sunki, pergalė sunki. Džiaugiuosi, kad ją pavyko pasiekti. 3 taškai, tai va sveikinimai ir komandai. Tikrai žinau, kad jai pasiekti atidavė daug jėgų. Nuo pat pradžių iki pat galo. Matėm, kaip ant galo buvo nelengva. Dar, kaip sakykime, dar nepadariau, neišanalizavus viską, tas išvadas sunku pasakyti, kodėl tokia pabaiga buvo nelengva, bet buvo tokių momentų, kurių nenorėtume gale rungtynių matyti, bet svarbu su jais pavyko susidoroti, kažkiek kažkokių laimės mažų akimirkų, kad nepavyko nepraleisti įvarčio ir pabaigėm taip, kaip norėjom, bet pačios rungtynės tai labai nelengvos, bet nepasakyčiau, kad kažkokių kitokių ir tikėjomės. Realiai tam, kas vyko, tam sunkumam ir tiem buvom pasiruošę ir džiugu, kad pavyko iki galo išlaikyti tą persvarą ir 3 taškai. Pirmam kėlinį gan sunku, kai sekėsi sukurti aštrias situacijas prie varžovų vartų. Kažkokias korekcijas įvedėte per pertrauką? Buvo dalykų, kuriuos norėjom pakeisti, tiek vienoj galbūt pusėje, tiek matėm keitimas vieno į kitą žaidėją, kuris žinojom, kad tuo metu galėtų daugiau nešti ir taip ir gavosi. Ir antram šiek tiek, vat, kaip ir minėjote, momentai tie visi buvo šiek tiek aštresni to, ko galbūt ir norėjom. Ir iš to pasakoja ir tas pats ir uždirbtas 11 metrų baudinys buvo to aštrumo pasiekmė. Na, vis tiek neišvengsit apie keitimus pats užsiminėt. Sakoma, kad yra trenerių, kurie turi tokį nuojautą. Tai šiandien, jeigu pagal tą kriterijų vertinant, tai jūsų nuojautą sužaidė, nes išėjo Deividas ir turbūt pirmieji prisilietimai prie kamuolio ir buvo perdavimas 11 metrų baudinį. Ir ta dalis, tai aišku, čia kiekvieną kartą gali ir pasiteisinti, ir nepasiteisinti, bet atrodo prie tos situacijos norėjosi jo, žinant, ką jisai gali, ir vat, būtent tai yra jo stiprybė, ir pirmais lietimais tą stiprybę išnaudojo ir gavosi fantastiškai. Tai čia ir jam, kaip sakyt, smagu ir padėka, kad taip įėjo, ir džiugu, kad tas lėmė rungtynių pergalę. Graži serija, 7 rungtynės, turbūt 6 pergalės. Norėtumėt pratesti? 7 skaičius gražus, bet 9 dar gražesnis. Tai.